Tėvų ar kitų vaiko atstovų gebėjimas ar galimybės užtikrinti vaiko poreikius vertinami, kai reikia spręsti dėl vaiko gerovės. Tai vyksta gavus pranešimą apie galimą vaiko teisių pažeidimą arba sprendžiant klausimo dėl vaiko gyvenamosios vietos, bendravimo tvarkos nustatymo, globėjo turinčio užtikrinti vaiko poreikius, pareigų vykdymo ir kitus su vaikais susijusiais klausimais. Iš ko galima spręsti, kad vaiko poreikiai patenkinami nepakankamai arba visai nepatenkinami? Specifinius požymius galima matyti tik tada, kai nepatenkinami tam tikri baziniai fiziologiniai poreikiai – maisto, sveikatos priežiūros. Kad tokie poreikiai nepatenkinami, galima spręsti iš vaiko išvaizdos – per mažo kūno svorio, fiziologinės raidos netikties amžiaus normoms, lėtinių ligų. Apie patiriamą fizinę prievartą gali liudyti nubrozdinimai, mėlynės, patempimai, lūžiai. Kūdikystėje gali būti diagnozuojamas sukrėsto arba kitaip dar supurtito vaiko sindromas. Tai įvyksta, kai tėvai, nesuprantantis vaiko poreikių ir nesugebantis jų tinkamai atliepti, praradę kantrybę, stveria kūdikį už krūtinės ar žastų ir stipriai papurto. Šis sindromas gali sukelti labai rimtus padarinius sveikatai, net kūdikių mirtį. Dažnai pasitaiko, kad tiesiogiai matomi poreikių nepatenkinimo požymiai yra sunkiai pastebimi. Kuo aukštesnio lygmens poreikiai nepatenkinami, tuo sunkiau tai nustatyti tiesiog stebint. Požymių be abejonės yra, bet jie nėra akivaizdus. Būtinas stebėjimas, pokalbis, kelių skirtingo lygmens aplinkybių vertinimas ir apibendrinimas. Taigi spręsti, ar vaiko poreikiai nepatenkinami, reikia atlikus išsamų tyrimą, įvertinus tiek fiziologinių ir saugumo poreikių patenkinamą, tiek aukštesnio lygmens poreikių patenkinimą. Tai įvertinti galima pasitelkus įvairius būdus – stebėjimą, pokalbį, dokumentų, pavyzdžiui, ugdymo įstaigos pranešimų analizę. Apibendrinant, skiriami šie elgesio ir emocijų požymiai, liūdėjantis nepakankamą poreikių patenkinimą ar jų visišką nepatenkinimą. Fizinės raidos sulėtėjimas arba atsilikimas nesant medicininių priežasčių. Pavyzdžiui, kūdikis nepriauga svorio, laiku nepradeda apsiversti, sėsti, stoti ir vaikščioti. Vaikas netitinka svorio ir ūgio amžiaus normų nesant medicininių priežasčių, tai yra, kai neserga specifinėmis ligomis. Vaikas dažnai serga. Dažni galvos, pilvas skausmai, pykinimas nesant medicininių priežasčių. Vyresniems vaikams gali atsirasti šlapimo nelaikimas, naktinis šlapinimasis, miego apetito sutrikimai. Kognityvinės raidos sulėtėjimas arba atsilikimas. Pavyzdžiui, kūdikis nesidomi aplinka. Savo poreikiams išreikšti nenaudoja visiems suprantamų simbolių. Nesupranta sąvokų, kurias pagal amžių turėtų suvokti. Pavyzdžiui, 4 metų vaikas turėtų suprasti, kas yra rytas, vakaras ir panašiai. Negalima atskirti, kurios žmonės vaikas mėgsta labiau. Vyresni vaikai patiria mokymosi sunkumų. Elgesio ir emocijų požymiai. Pavyzdžiui, bendraamžių grupėse gali elgtis agresyviai. Nerimas, prislėgta nuotaika, depresiškumas, žemas savęs vertinimas, žalojimas, bandymai nusižudyti, mėgstamos kasdienės veiklos atsisakymas, perdėta žmonių ir kontaktų baimė, socialinio bendravimo taisyklių, kito žmogaus asmeninių ribų nepaisimas, užsidarimas, izoliacija. Kaip matyti, požymiai, pagal kurios galima įtarti, kad vaiko poreikiai yra nepatenkinami arba patenkinami nepakankamai, dažniausiai nėra specifiški. Tai yra tokį pat elgesį ar emocijas galima pastebėti, kai vaikas patiria vienokį ar kitokį smurtą, išgyvena netektį, dėl įvairių priežasčių patiria daug streso. Kai kurie iš minėtų požymių gali būti būdingi raidos sutrikimų turintiems vaikams. Aptarti požymiai ne tiek rodo, kas atsitiko su vaiku, kiek signalizuoja, kad yra sąlygų trukdančių vaiko raidai.